nežinau, ant kiek čizį, bet aš norėčiau visai pašnekėti apie savo tipo laikotarpį per koroną, per karantiną, tu esmė. Jis man tada buvo žiauriai šūdas, tipo. Realiai aš tada galvojau, kad aš neparašysiu to albumo ir kad, tipo, mano albumo šūdas. Problem, dar tik įpritau, negaliu sakyti op, nes ten laikaus, nes turiu komandą.